kodėl va čia taip važinėja visokie dabar žydai į Lietuvą. Kieno užsakymų? Čia, taip, čiagi buvo atvažiavęs tas Izraelio kažkoks tai ten vadovas ir iškart priėmėm išskėstom rankom. O kaip Gazoj vaikus valgo žydai. Ir ridena su bačka Gazos vaikučius nuo papėdė į papėdę. Kas yra kalno viršų? Viršų kalnė, o pačiai papėdė, ne kalno? Papėdė. Papėdė. Variškėsi, Gazos vaikutį pagauna žydas, militarizmas, už Amerikos pinigus, įkiša į bačką Gazos vaikutį nuridena. Anksčiau mumis ridendavo. Mane žydai, paklauskit, kiek kartų mane yra paridenė bačkoj. Kiek kartų paridenė Visus. bačkoj? Visus kartus, kaip mane buvo pagavę žydai, tai visada baigdavosi, kad nusiridenu į tas kalno pačioj papėdė ir iš ten tada žydo jau ten vyresnis žydas išpakuoja iš tos dėžės su stomėstkė, su gvozdadioru, ištraukia tas lentas mane už pakarpos ir į matsą pašauti į pečių. Va tai va. Ir gerai, kad pabėgdavau. Va, ir tarybiniais laikais žydai taip negalėdavo sau leisti. Tarybiniais laikais žydas, jeigu tave įkiša į bočką ir įdena į nuokalnę ir papėdėj vėl jau ten milicija ir žydai jau į Varanoką ir tave tarybinė milicija išgelbėja. Va dėl to mes tarybiniais laikais ir sionizmo ir nebuvo. O dabar, va, kaip žydai, jie visur, reiškiasi, ir Omanas, ir Furmanovič, vieni žydai aplinkui. Aš jau nekalbu apie tokius žydus ten kaip Ramanauskas ten, arba šitas Lensbergas tik žydų pavardė, ar Šimonytė, Šimon. Taigi čia Šimon Peris, taigi čia žydauja. Žydai, jie ne tik, kad vaikus, dabar Gazui, paklauskit, kas Gazui dar. Kas Gazui dar? Gazui, dabar žydai, suprantat? Dabar Gazui neturi ką valgyti. Hamaso čia kovotojai, ne, jie turi ką valgyti, bet vaikai Gazos, tai jos, kaip būna, žydai atvažiuoja su morkavom tankais, apsupa Gazą, pagauna visus Gazos vaikus ir į bočkas. Ir ant didžiausio to kalno